Labas vakaras, sveiki atvykę į Žemaitijos sostinę Telšius, Top Sport A lyga. 29-asis turas. Visai netrukus Telšių Džiugas prieš Alytaus Dainavą. Nežinia, bus pliusinė ar minusinė temperatūra, bet dabar taip, atėjo rugsėjis. Vyksta paskutinysis ketvirtasis čempionato ratas. Smūgis ir kamuolys vartuose. Trečioji rungtynių minutė. Davoras Rakičius, būtent jis, siunčia kamuolį į Telšių Džiugo ginamus vartus, jeigu tiksliau į Mariaus Paukštės ginamus vartus. Štai taip, tokia rungtynių pradžia, kaip manai, ar tas anksti praleistas įvartis, na, gali pakeisti visą rungtynių tėkmę. Kamuolis susistabdo, prilipo kamuolys prie kojos, Jamada. Dar vienas perdavimas, čia galimybė, stringa baudos aikštelėje kamuolys. Atrodo pakankamai neblogai. Čia ir tęsiasi Dainavos ataka, geras perdavimas, Vaftolovskis. Jo galimybė ir pavyksta apsiginti bendromis pastangomis čia. Perdavimas link Trajkovskio. Azau. Amada pats smūgiuoja iš toli ir Iridas Mickevičius. Kažkur link ketvirtos eilės tribūnose. Labai geras Abitos perdavimas ir ojojoj. Atrodyti geriau antroje rungtynių dalyje. Čia dar vienas kampinis perdavimas ir Iridas Mickevičius. Kamuolį čia kumščiuoja. Na, kol kas tie kampiniai Džiugui nieko neatneša. Šeši kampiniai jau pakelti. Čia leidžia žaisti toliau arbitras. Pražanga buvo prieš Džiugo atstovą, bet Džiugas liko su kamuoliu. Perdavimas į baudos aikštelę, Mardanusas į skersinį. Ojojoj. Takos krypti, Trajkovskis turi nemažai erdvės. Estevezas. Taisosi kamuolį aikštės vidurį, atlieka smūgį. Vėl Mandričenko ir čia atsisė jį jau rankomis, tiesiog gaudo, bet leidžia kol kas tęsti žaidimą Valikonis ir leidžia neveltui Sorokinas 2-0. 2-0 ir dabar žaidimo iki galo. Pavyzdys, ten kitas žaidėjas galbūt jau būtų sustojęs ir nebėgęs, būtų pradėjęs kieščioti rankomis ir prašęs tos pražangos. Mandričenko nieko panašaus, bėga iki galo, bėga į baudos aikštelę ir galų gale Dainava muša įvartį. Čia Trajkovskis yra prie kamuolio, jo perdavimas, baudos aikštelėje kamuolys. Ir čia Dainava turi galimybę kontratakuoti, leidžia žaisti Valikonis, Belai ten greičiausiai dar ir bus parodyta geltona kortelė. Darlingtonas lieka su kamuoliu, išvengia ten Kubilinsko kontakto, Mandričenko smūgis į tolimą vartų kampą. Kai tuo tarpu Dainava tokių situacijų turėjo vos vieną savo vietoje. Cise prieš tai atlikę smūgį skelbia apie rungtynių pabaigą ir tas rungtynės rezultatų 2-0 laimi Alytaus Dainava. Šiame sezone antrą kartą įveikusi Telšių Džiugo futbolininkus.